Labas vakaras, susirinkusieji į aktualiosios dailėtyros paskaitų ciklo paskutinę pavasario sesijos paskaitą. Na, primenu, kad šitą paskaitų ciklą inicijuoja ir organizuoja Vilniaus dailės akademijos dailėtyrininkai ir jame menotyros lauko profesionalai, mūsų kolegos ir akademijos mokslininkai, dėstytojai dalyjasi savo naujausiais tyrimų atradimais. Na, o šitas mūsų projektas gyvuoja Lietuvos kultūros tarybos dėka, nes yra jos remiamas. Taigi šiuo kart profesorės, daktarės Giedrės Jankevičiūtės paskaita apie tarpukario ir antro pasaulinio karo pradžios metų Vilniaus dailę, jos kultūrinę įvairovę ir apie šitai temai skirtą parodą, kuri ką tik tai atsidarė Krokuvos nacionaliniam dailės muziejui, kaip tik Giedrė yra viena iš bendrakuratorių, tai tikiuosi, kad išgirsime ne tik tai įdomių refleksijų, pasidalijimų apie tai, kaip gimė ir kaip buvo įgyvendinta šitos parodos koncepcija, bet ir apie parodos užkulisius. Taip, prašau, Giedrė. Tai atsiprašau, labai primenu, kad galvotumėt ir užduotumėt klausimus lektoriai, jeigu kyla, o tie, kurie mus stebi online internete, rašykite, aš įgarsinsiu. Atsiprašau, ačiū. Sveiki, labai malonu jūs čia matyti. Na, dar sykį atkreipsiu dėmesį, kad paskaita priklauso Dailės akademijos paskaitų kursui aktualioji dailėtyra. Mes rengiam ne tik tai dailės istorikus, meno kritikus, bet taip pat ir kuratorius. Todėl šitas pavadinimas Vilnius, Vilno, Vilnė 1848, vienas miestas, daug pasakojimų, nurodo labiau ne į dailės istoriją, bet į tą dailės istoriją rekonstruojančią parodą. Ir, kaip jau Rasa Butvilaitė minėjo, kalbėsiu apie parodą, kuri lygiai prieš savaitę buvo atidaryta Krokuvos nacionalinėme muziejuje. Kuravom tą parodą dviese, mano kolega profesorius Andžej Šerski, dabartinis Krokuvos nacionalinio muziejaus direktorius, ir aš. Darbą pradėjom prieš 4 metus, jau turiu omeny ne medžiagos rinkimą, o būtent parodos koncepcijos kūrimą, galvojimą, kaip ta paroda bus pristatyta. Paroda pasirodė, tiksliau, parodos atidarimo proga buvo išleistas ir gana didelis katalogas, tik tai tiek, kad neturim mes čia jums jo negalim parodyti kol kas. Bet neužilgo, turbūt kitą savaitę jau atsiras Nacionalinės dailės galerijos informacijos centre, tai visi norintieji galės susipažinti, o šiaip jau važiuokit į Krokuvą. Taip atrodo vietos, kurioje Krokuvos muziejuje viršutinė nuotrauka paroda jau vyksta, o apatinėje nuotraukoje matot Nacionalinę dailės galeriją. Čia parodos laukiame lapkričio 9 dieną, atidarymas numatytas. Paroda prasideda jau lauke. Lankytojus pasitinka Zbignevo Pronaško paminklo Adomui Mickevičiui modelis, kurį tikrai, manau, pastebėjot Vilniaus mieste. Jis buvo pradžioje eksponuotas prie rotušės, senosios istorinės rotušės Vilniaus muziejaus parodos. Neįgyvendinti projektai proga prieš, kiek jau, irgi 4 metus beveik. Paskiau kurį laiką tūnojo sandėlyje, o Lenkijos romantizmo metų proga rado vietą Sirvido skvere, iš kur buvo išlydėtas į Krokuvą. Krokuvą mes jį pasitikom penktadienį, gegužės 18 dieną,
Ir tuo metu, kai Mickevičiaus paminklas čia atsistojo, paminklo modelis, priešais muziejų jau plevesavo ir trys vėliavos su parodos pavadinimo pradžia, fragmentu. Ir dailininko Leono Kosmulskio Vilniaus peizažo reprodukcijos fragmentais. Paskui aš dar pristatysiu tą kūrinį išsameu, čia kaip tik ir matot jo vaizdą. Na ir žinoma, kad ir man, ir visiems kitiems labai smagu, kad muziejus tuo embleminiu kūriniu pasirinko Vilniaus dailės akademijos muziejaus kolekcijoje saugomą darbą. Na, sakytumėm, su Vilniaus dailės akademija susijusio menininko kūrinį, nes Leonas Kosmulskis šį paveikslą nutapė studijuodamas Stepono Batoro universiteto dailės fakultete. Tai buvo jo studentiškas darbas. Ir šitas toks naivus, paprastas Vilniaus peizažas, mums tikrai tuoj pat atpažįstamoje vietoje veikėjai čia sėdi, vaikštinėja prie Vilnelės netoli Bernardinų. Dolomoj matom ir misionierių bažnyčios bokštus iškylančius. Tai šis darbas savo tokiu naivumu, optimizmu, ramybe labai gerai atitinka to meto Vilniaus meninės aplinkos dvasę. Vilnius buvo suvokė save ir kaip istorinę vietą, ir kaip modernų miestą jaunų žmonių kuriamą, na, tokia dinamiška vieta, kurios laukia šlovinga ateitis, bent jau taip mane amžininkai, ir tą mėgino išreikšti šiek tiek ir Leonas Kosmulskis. Tas pats paveikslas, jo fragmentas yra produkuotas ir ant monumentalaus parodos katalogo viršelio. Čia mes su kolega Andžejum Ščerskiu ir džiaugiamės katalogu. Per spaudos konferenciją pristatom jį žurnalistams. Parodos prieigos. Didžiulė išdidinta Jano Bulhako nuotrauka ir pro praviras duris matot Nacionalinės dailės galerijos lankytojams labai gerai pažįstamą Jamonto peizažą. Tokios romantinės Vilniaus panoramos, kurios tiksliausiai perteikia amžininkų įsivaizdavimą apie Vilniaus miestą. Šitais kūriniais stengiamės pristatyti ant tarpukario metų, karo metų Vilniaus vaizdinį ir kaip tas vaizdinys buvo įkūnytas meno kūriniuose. Bulhakas, jo piktorealizmas, aišku, kad buvo šito vaizdinio kūrėjų pagrindinis orientyras, etalonas, kaip reikia gražiai ir, na, daug kam atrodė ir tikroviškai atvaizduoti istorinį Vilnių. Bulhako nuotraukos smarkiai paveikė ne tik tai Vilniuje dirbusių dailininkų vaizduotę, bet suformavo ir Kauno Lietuvos menininkų žvilgsnį į istorinę Lietuvos sostinę, kurios jie patys savo akimis nebuvo matę. Nes Bulhako fotografijų reprodukcijos labai plačiai cirkuliavo tarpukalio Lietuvos spaudoje. Buvo publikuojamos tiek laikraščiuose, tiek žurnaluose. Autorinių teisų klausimas nekilo tuo metu. Na, įžanginė parodos dalis, pirmoji siena, mano minėtas Jamonto peizažas ir šalia jo Michalo Raubos nutapyta Vilniaus panorama. Abu kūriniai atkeliavę iš Vilniaus, iš Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus ir kabėja čia Nacionaliniai dailės galerijoje daugybę metų nuolatiniai ekspozicijoje. Labai džiaugiamės, kad pavyko juos pasiskolinti. Iš arčiau Raubos panorama, primenu tiems, kas neprisimena. Na ir Rauba iš tikrųjų buvo Vilniaus dainius, nesam dar pakankamai įvertinę jo nuopelnų mūsų miestui, su kuriais tų panoramų netaip mažai. Kaip matot, nepaprastai mėgo vieną rakursą, atverianti Vilniaus senamiesčio vaizdą ir tolumoje užsidaranti
trijų kryžių kalnų ir, aišku, garsieji barokiniai Vilniaus debesys. Du Raubos darbai Vilniaus panoramos sukurti jau ne tapybos priemonėmis, o čia apačioje yra spalvotas grafikos atspaudas, viršuje paruošiamoji akvarelė šitam atspaudui. Na ir čia tas smagusis parodos momentas, kai susitinka kūriniai saugomi skirtingose kolekcijose, skirtingose miestuose, nes atspaudomės skolinomės iš Turnės universiteto grafikos kabineto, o akvarelę radom Varšuvos nacionalinio muziejaus rinkiniuose. Vilnius lietuvių akimis. Ankstyvas Adomo Varno kūrinys, turiu omeny, kad nutapytas iš karto po pirmo pasaulinio karo. Paprastai, kai rodau šitą paveikslą studentam, jo reprodukciją, visada klausiu, prašau atspėti, iš kur jis galėjo būti tapomas, šitas vaizdas. Be abejo, objektą jūs visi puikiai atpažįstat, Jokūbo ir Pilypo bažnyčia. Dykvietė priešais bažnyčią, aišku, negrįsta Lukiškių aikštė. Ir primenu, kad Varnas nuomavo dailininko Švanenbacho studiją, bene vienintelė specialiai dailininko reikmėm pritaikyta patalpa Vilniuje, kuri yra išlikusi dabartinė medicinos banko pastate Taurakalnio papėdėje. Labai panašiai tą patį objektą matė lenkų dailininkas Jerzy Hopenas. Apie tą žvilgsnio analogijas kalbant, šitos dvi iliustracijos tikrai jos pasitarnauja kaip argumentas. Jerzy Hopenas gyveno Kaštonų gatvėje tarp gražių barokinių šventovių. Ir vaizdavo tiesiog savo artimąją aplinką. Tiek Lukiškių aikštės labai mėgo, Jokūbo ir Pilypo bažnyčia, vėliau karo pabaigoje netgi ištapė vieną šitos bažnyčios koplyčių. Ir kitoje neries pusėje kylanti Rapolo bažnyčia, aišku, kad irgi įkvėpė jį kūrybai. Ir šita bažnyčia jis yra įamžinęs tiek grafikos technika, tiek koforto technika, tiek fotografijose. Na ir dar vienas Vilniaus mylėtojas, Vilniaus vaizduotojas, Bronislovas Jamontas, kurį ypatingai žavėjo Vilniaus senamiesčio gatvelės, Vilniaus getas. Ir jis pradžioje įkvėptas rusų simbolizmo, ypatingai Mstislavo Dobužinskio, piešė, tapė Vilniaus geto gatvelės. Vėliau perėjo prie tokios labiau ekspresionistinės raiškos, didesnių formatų ir šitokius kūrinius kūrė netgi jau palikęs Vilnių, išvažiavęs iš Vilniaus po karo į Torunę. Bulhako įkvėpti lietuviai dailininkai persikraustė į Vilnių 40-aisiais metais. Čia matot vieną iš Antano Gudaičio nutapytų panoraminių Vilniaus vaizdų. Turbūt niekada nerodyti Juozo Mikėno peizažai, kurie labai smarkiai skiriasi nuo čia mūsų anksčiau matytų kūrinių. Ir jų parodoje yra du tokie švelniai pilkšvai žalia spalva nuspalvinta augmenyje ir labai beveik kubistiškai apibendrinti pastatų tūriai, šviečiantis baltumu šitos žalumos fone. Ir pirmojoje salėje skirtoje Vilniaus vaizdiniui, Vilniaus atvaizdui, pristatom ne tik tai tą idealų į Vilnių, baroko miestą, bet ir, kaip sakė nuo meto kritika, Vilnių, Vilniaus atvaizdus, Vilniaus peizažus, už kuriuos miesto magistratas nebūtų skyręs jokios premijos. Tai yra priemiesčiai, kuklus, dažniausiai mediniai priemiesčių namai, nešvarios gatvės, skurdžios parduotuvės
Įdomu, kad šitokį Vilnių vėlgi geriausiai pavaizdavo Michalas Rauba. Čia kaip tik ir rodau jo kūrinių nedidelę kolekciją iš Varšuvos nacionalinio muziejaus. Padidintas raudonųjų namukų variantas. Parduotuvėlės su ryškiai mėlynas spalva dažytom langinėm. Ir, na, moderniai pamatytas senamestis, jauno tuo metu dailininko Timono Nesiolovskio, ne vilniečio, atvažiavusio į Stepono Batoro universitetą jaunojo specialisto teisėmis, tiesiog radusio neblogai apmokamą darbą Vilniuje, dėl to persikrausčiusio čia gyventi. Jo nutapytas peizažas, vaizdas į Švento Jono bažnyčią, Švento Jono bažnyčios varpinę ir gatvelę iš jo buto, jo nuomojamo buto langų. Ir tokių peizažų turime du, vėlgi susitinka skirtingų kolekcijų kūriniai, skirtingose miestuose saugomi kūriniai ir tai nepaprastai įdomu pamatyti, kaip kelių metų bėgyje dailininkas nekeitė savo molberto vietos, bet pakeitė savo braižą, savo tapysenos manierą. Na ir dar purvinasis Vilnius, už kurį magistratas premijos nebūtų skyręs, už kurio vaizdus. Valentai Romanovičiaus peizažas iš Vilniaus dailės akademijos muziejaus įdomus tuo, kad Romanovičių žinom kaip grafiką. O čia jo studentiškas tapybos pratybų kūrinys, na, atveriantis dar ir tą tokį labai negailestingą žvilgsnį į savo miestą. Turbūt turėčiau šiek tiek pakomentuoti parodos pavadinimą. Na, tai patys puikiai įsivaizduojat, kad Vilnius, tarpukario Vilnius ir dabartinis Vilnius vėlgi yra daugiatautis miestas, tarpukario laikais tas daug stipriau jautėsi negu dabar. Na, ir iš to daugiatautiškumo pavadinime atsirado trys Vilniaus vardo variantai. Tai yra lietuviškas, lenkiškas ir žydiškas, tiksliau jidiš kalba užrašytas toponimas. Ta daugiasluoksniškumą, daugialypiškumą akcentuoja ir paantraštė miestas tas pats, miestas vienas, pasakojimų apie jį daug. Parodoje yra ir, na, Vilniaus istorijos laiko juosta. Aš tų įvykių, kurie keitė Vilniaus likimą, čia nekartosiu. Bet visi žinom, kad tokia specifinė geopolitinė ir demografinė Vilniaus padėtis lėmė nepaprastai įtemptą, permainingą, dažnai itin dramatišką miesto istoriją įvairiais laikotarpiais. 20 amžiaus pirmoje pusėje, netgi visame 20 amžiuje, ta istorija buvo ypatingai sudėtinga, nu, galbūt tai tokia dramatiška mums atrodo dėl to, kad tai nesena, palyginti nesena istorija. Na ir kaip rašė ne vienas tyrinėtojas, 20 amžiaus vilniečiai, kalbant apie 20 amžiaus pirmąją pusę, miesto gyventojai neišeidami iš namų pakeitė savo pilietybės ir pasus mažiausiai 6 kartus. Mes nenorėjom akcentuoti politinių peripetijų, nenorėjom, kad šita paroda įgytų ryškų politinį dėmenį, bet, na, Vilniaus tikrovė ir tos tikrovės atspindžiai dailės kūriniuose privertė įterpti į parodą kelis ryškiai politinius akcentus. Vienas iš jų vadinasi kova dėl Vilniaus, kova dėl miesto. Na ir šitą kovą simbolizuoja, pavyzdžiui, Bulhako nuotrauka su Pilsudskiui
dovanotais miesto raktais, kuriuos iš sidabro pagamino vietinis auksakalys pagal dailininko Ferdinando Ruščico projektą. Pačius raktus dabar galite pasižiūrėti Vilniui, vilniečiams skirtoje parodoje, veikiančioje istorijų namuose. Šito skirelio pagrindinis akcentas – didelio formato, monumentali drobė, nutapyta garsaus vilniečio dailininko Liudomiro Slenzinskio. Ir vadinasi ji Pilsudskis prie Vilniaus arba Vilniaus užėmimas 1919 metais. Nutapyta, paveikslas buvo nutapytas 27-ais nuo įvykio praėjus 8 metams. Ir amžininkai kūrinį vertino labai panašiai kaip mes. Vieniems jis kėlė pašaipą, kitiems pagarbą. Buvo teigiančių, kad paveikslas pernelyg teatrališkas, deklaratyvus, netikroviškas. Tačiau, nepaisant visų kritinių vertinimų, jis daug metų puošė Pilsudskio kabinetą vyriausiame ginkluotųjų pajėgų inspektorate Varšuvoje, o dabar saugomas Varšuvos nacionalinėme muziejuje. Tiesa, iš saugyklų buvo ištrauktas palyginti neseniai, 1918 metais, minint Lenkijos nepriklausomybę. Na, kaip kataloge rašo Lenkų dailės istorikė Ivona Liuba, Slenzinskio Pilsudskis neprimena mito herojaus, jis netęsė Lenkijos valdovų ir riterių tradicijos. Paveikslo turinio ir formos disonansas rėžė akį ir pačiam paveikslo herojui Pilsudskiui. Ir Liuba cituoja jo adjutanto dienoraštį, prisiminimus, pasak adjutanto, maršalas vieną kartą jam pakomentavo, žiūrėk, kokios gražios baltos mano pirštinės šiame paveiksle. Man atrodo, kad niekada gyvenime tokių gražių neturėjau. Bet nepaisant to lengvo skepsio, ironijos, paveikslas jam tikrai buvo svarbus, nes, kaip minėjau, pasikabino jį savo kabinete, dažnai jį žiūrėdavo ir laikė jį ten iki gyvenimo pabaigos. Vilniuje šitas paveikslas tikimės, kad mes jį gausim į parodą Vilniuje. Bus rodomas pirmą kartą, nors būtent čia buvo nutapytas, čia gyveno jo autorius. Atitinkamai Lenkijoje, Krokuvoje pirmą kartą rodėme antilenkiškus, į kovą dėl Vilniaus kviečiančius lietuvių dailininko Petro Rimšos plakatus ir medalius. Labai nekorektiški kūriniai, nemalonus kūriniai. Girdėjome daug įspėjimų, kad rizikuojate juos rodydami Lenkijoje. Čia matot muziejaus darbuotojus montuojančius stendą su Rimšos medaliais, kurie lygiai tokie pat nekorektiški, kaip ir plakatai. Kartojasi kai kurie tie patys motyvai medaliuose. Bet šitiem darbam jau yra 100 metų. Iš tikrųjų, laikas nusiraminti, pasižiūrėti juos analitiniu žvilgsniu, na ir aišku, pasitelkus humoro jausmą. Matot, parodos struktūra užfiksuota šitoje fotografijoje, iš peizažo skyriaus pereinama siaurų praėjimų į kovos dėl Vilniaus skirelį, o peizažo salėje dar kabo ir portretas. To paties garsiojo Liudomiro Slenzinskio portretas. Pilnas jo pavadinimas yra autoportretas su šeima teatro gatvės buto balkone. Paveikslas stilizuotas, bet jis yra visiškai realistinis. Būtent taip atrodė balkonas ir iki šiol laimingai išliko jo tokia išvaizda. Ir panorama atsiverinti iš balkono. Tas Vilniaus vaizdas, kuris, na, turbūt traukia mūsų į Vilnių, lemia mūsų susižavėjimą šituo miestu. Šitokį Vilnių matom savo sapnuose nukeliavę į tolimus kraštus, tokio Vilniaus ilgimės.
Dėl tokio Vilniaus naikinimo pykstam. Be miesto vaizdo norėjom pristatyti ir savo, ir žiūrovam tą vaizdą kūrusių dailininkų atvaizdus. Antra didžioji parodos salė yra dedikuota dailininkų portretams ir autoportretams. Pradedam nuo klasikų. Čia matot Benedikto Kubickio nutapytą Ferdinandą Ruščicą, na, to savito tarpukario Vilniaus dailės gyvenimo vieną kūrėjų, tiek kad gana anksti pasitraukė iš to dailės gyvenimo. Ir Liudomiro Slenzinskio pieštą Bronislovo Jamonto atvaizdą. Šitie menininkai, jų veidai daugam pažįstami. Nepaminėjau Eugenijaus Kazimierovskio. Eugenijų Kazimierovskį labiausiai, žinoma, išgarsino pagal vienuolės sesers Faustinos regėjimus nutapytas Jėzaus atvaizdas Jėzau pasitikiu tavim. Vėlgi, pasak tyrinėtojų, tai yra labiausiai pasaulyje reprodukuotas 20-o amžiaus dailės kūrinys. Ir taip atrodė Kazimierovskis 1913 metais, taip pat ankstyviausias parodos eksponatas. Taip ne visiškai korektiška turbūt buvo jį įtraukti į parodą prasidedančią 18 metais, bet tai buvo pats gražiausias Kazimierovskio autoportretas. Vėliau jis jau tapė save tokį išsenstelėjusi, pavargusi, nusprendėm pristatyti jį šitaip. Ir tikrai įtraukė jis parodos lankytojų dėmesį ir manau, kad laikas buvo jį pravedinti, nes iš saugyklų, Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus saugyklų, net ir nežinau, kada jis buvo ištrauktas. Na ir parodos kataloge reprodukuota, parodoje taip pat eksponuojama, Vilniaus didžiųjų menininkų trijulė. Tai yra Liudomiras Slenzinskis, Jerzy Chopinas ir Bronislovas Jamontas. Universiteto profesoriai, kitame atverto puslapyje matot ir universiteto dailės fakulteto vaizdus, tai yra tie patys pastatai, kuriuose šiandien veikia Vilniaus dailės akademija. Šitie trys atvaizdai buvo sukurti 1944, kai Stepono Batoro universiteto jau beveik 5 metus nebuvo, jis buvo uždarytas 39 metų gruodį atėjus į miestą lietuviams. Dailės fakultetas jau buvo paverstas Vilniaus dailės akademija, o trys garbėjai Lenkų dailės profesoriai buvo bedarbiai. Jau seniai netekė savo profesoriškų katedrų, na, vardus išsaugoja. Ir šitų atspaudų, grafikos atspaudų stilistika, atkreipiu jūsų dėmesį, primena pomirtinius portretus arba atminimo lentas, nes savo dėstytojus, jų studentas, buvęs studentas Stanislovas Roličius, pavaizdavo kaip buvusio miesto prisiminimą, buvusio miesto kultūros veikėjų prisiminimą. Nežinau, ar tiesiog išgyvendamas, aišku, nacių okupacijos sunkumus ir Lenkų piliečių marginalizacija, na, paniekinimas, sakytumėm. Ir turbūt net nenujausdamas, kas artimiausių laikų laukia Vilniaus miesto Lenkų bendruomenės. Turiu omeny vadinamąją repatriaciją į Lenkiją, vykdytą sovietų valdžios pagal tarptautinius susitarimus su sąjungininkais antrojo pasaulinio karo metais. Na ir čia visa galerija įvairiom priemonėm sukurtų jaunosios kartos dailininkų atvaizdų, išskyrus Chopiną du pirmuosius portretus. Matom, kad tai įvairūs žmonės, nors kai išsidėliojom tą portretų galeriją, pamatėm, kad vis dėlto joje dominuoja jauni kostiumais apsirengę, baltus marškinius apsivilkę, kaklaryšius ryšintis vyriškiai. Išimtis šitoj galerijoje
Kairiukščio autoportretai, sukurti pasitelkus abstrakčiosios dailės vaizdavimo priemonės ir fotomontažo, reiškia, avangardo kalba. Bet vis dėlto Vilniaus dailininkų portretų galerijoje esama ne taip mažai moterų atvaizdų. Vienas ryškiausių – Sofijos Vendor Serafinovičio autoportretas. Ir Vendor Serafinovič ir jos kolegė, žydė dailininkė Dasa Gurevič Grodska, prisistato kaip profesionalės. Tapytojos, stovinčios prie molberto, laikančios darbo įrankius ir priemonės ir teigiančios, deklaruojančios, kad savo gyvenimui aš užsidirbsiu iš savo profesijos, tai yra dailininkės profesijos. Ta emancipuotos moters pozicija patvirtina tiesiai žiūrovą nukreiptas žvilgsnis, toks gana iššaukiantis, kibus žvilgsnis. Vėlgi, Gurevič Grodskos kūrinys turi, na, kelias sluoksnę, labai įdomią istoriją. Dailininkė buvo žinoma kaip viena iš Vilniaus gražuolių, tikrai pritaikant tą britišką terminą beauty kartu su Bukovska, jos buvo dvi tuo garsios. Dalyvavo, vėlgi užbėgant į priekį, trečio dešimtmečio Vilniaus žydų dailininkų bendruomenė buvo labai uždara. Bendruose miesto dailininkų parodose praktiškai nei vienas žydų dailininkas nedalyvavo. Padėtis keičiasi ketvirtam dešimtmetį, kai į miesto dailės gyvenimą įsijungia jaunosios kartos dailininkai. Nemažai žydų dailininkų, tiek vyrų, tiek moterų studijavo tam pačiam dailės fakultete, nors galiojo priėmimo kvotos. Taigi, Adasa Gurevič Grodska turėjo daug bičiulių ir tarp lenkų kultūros veikėjų, ir žinomi jos kontaktai ir su lietuvių menininkais. Šis jos autoportretas buvo nupirktas tuometiniam Vytauto didžiojo kultūros muziejui 41-ais iš apžvalginės Vilniaus dailininkų parodos. Reiškia, toks judesys, toks žestas reiškia, kad ne tik Vilniaus dailininkų kūryba yra integruojama į Lietuvos meninį paveldą, bet ir kita taučių, nelietuvių Vilniaus dailininkų kūryba pripažįstama kaip nacionalinė vertybė. Deja, po karo, tiesa, laimiai portretas išliko karo metais, nes Vytauto didžiojo kultūros muziejų krėtė Rozenbergo štabo veikėjai konfiskavę žydų kultūrinius artefaktus, šitas portretas kažkaip tai išliko. Bet po karo jis ilgą laiką nebuvo rodytas ir pirmą kartą į dienos šviesą buvo ištrauktas neseniai Vytauto Kasiulio muziejuje veikusioje tarpukario Vilniaus moterų dailininkių parodoje. Na, o dabar jau iškeliavo į Krokuvą, atsidurs ir nacionalinėje dailės galerijoje. Šita portretų pora, tiksliau trijo, turiuomenį Vendorf Serafinovič autoportretą ir dailininko Čiurilos nutapytas skulptoriaus Horno Poplavskio atvaizdą. Šiandien kelia savotišką šypseną, taip, pagarba įkvėpia jų poziciją, jų pasitikėjimas savo jėgomis, savo ateitimi, optimistinis žvilgsnis į ateitį, bet kovos prieš kailinių žvėrelių fermas kontekste šitie du kūriniai gyja dar papildomą prasme. Ir Serafinovič, ir Horno Poplavskis tikrai nepaprastai didžiavosi savo prabangiais drabužiais. Na, šiandien mes jau žiūrėtumėm į tai šiek tiek kitomis akimis. Taip, čia dar irgi turbūt reikėtų paminėti, kad šalia Adasos Gurevič Grodskos labai panašiai save atvaizdavo jaunas Vilniaus dailės muziejaus specialistas, darbuotojas Algirdas Petrulis. Susitikimai, duetai, jų parodoje gana daug ir sąmoningai mes to siekiam. Čia šiuo atveju irgi portretų autoportretų salėje susitinka parengiamasis piešinys
ir baigtinis atspaudas. Tai yra, matom, kairėje pusėje du darbai, tai yra dailininko Valentai Romanovičiaus piešinys ir pagal tą piešinį sukurtas ofortas, jo autoportretas Trakų archeologiniuose kasinėjimuose jis ten dirbo. Ir dešinėje esantis duetas, tai yra dailininko Ježy Hopeno atvaizduotas Leonas Kosmulskis. Primenu, to embleminio peizažo autorius. Jis buvo, turėjo negalę, buvo mažaugis su kuprelė, bet labai talentingas. Ir vyresnieji menininkai jo profesūrą nepaprastai globojo Kosmulskį, tą tokį globėjišką santykį šiek tiek perteikė ir Hopeno sukurtas Kosmulskio atvaizdas, reiškia, piešinys saugomas Torunės universiteto grafikos rinkinyje ir pagal piešinį sukurtas ofortas atspaudas atkeliavęs į parodą iš Varšuvos. Originalo svarba. Čia matom Liudomiros Lenzinskio 26 metų autoportretą, kuriame jis tiesiog deklaruoja savo programą, meilę italų renesansui, vaizduoja save kaip renesanso asmenybę, renesanso menininką. 25 metais praleido kelis mėnesius jisai Italijoje, Italijoje romantiškomis aplinkybėmis pasikeitė jo asmeninis gyvenimas, Romoje jis susitokė su savo išrinktąja Irena Dobrovolska. Nutapė nemažai jos portretų įvairių Italijos paminklų fone, bet kadangi ji nedailininkė, mes nepristatom tų portretų parodoje. O čia matot tą patį paveikslą, kuris atrodo plokščias, tarsi tapytas ant drobės, iš šono. Ir tada jis tampa jau nebe paveikslu, o skulptūra, reljefu. Ir šitą efektą, kurį paskiau jau plačiai taikė savo kūryboje, Lenzinskis atrado lankydamasis Vatikano rūmų Bordžia salėse, kuriuose kaip tik derinamas tapybinis ir skulptūrinis dekoras. Nepaprastai įdomus su Vilniumi susijęs toks trigubas portretas. Jauno dailininko tuo metu Kazimiežo Kvietkovskio nutapytas paveikslas, vaizduojantis tuometinį Stepono Batoro universiteto bibliotekos direktorių Stefaną Rygelį prieš jam išvykstant į Varšuvą. Ir du dailininkus, tai yra Ježy arba Jurgį Hopeną ir patį Kvietkovskį. Čia jie kaip tik tarsi aptarinėja Smuglevičiaus salės universiteto bibliotekoj dekoravimo darbus, primenu, kaip atrodo salė. Šitie dekoro darbai buvo užbaigti 29-aisiais, bet nepaprastai įdomiai pristato Kvietkovskis save ir kolega Hopeną, reiškia, kaip tokio naujo pasaulio veikėjus, naujos tikrovės kūrėjus, taip kaip daugelyje art deko kūrinių, kultinių kūrinių vilkinčius, ne tai lėktuvo piloto, ne tai automobilių mechaniko ar lenktyninio automobilio vairuotojo kombinezonais. Įdomus tas spalvinis derinys, Hopeno kombinezonas melsvas, Kvietkovskio žalsvas. Rygelis irgi atėjo pasižiūrėti, kaip dirba menininkai apsirengęs tokiais kasdieniniais drabužiais. Ir paveikslas buvo sukurtas kaip dovana iš Vilniaus išvažiuojančiam Rygeliui. Jis atsidūrė Krokuvoj nacionaliniai bibliotekoj, buvo deponuotas į nacionalinį muziejų. Ir kadangi muziejus nežinojo, kam tas kūrinys iš tikrųjų priklauso, tai niekur jo nerodė. Galiausiai, padedami universiteto istorikų, išsiaiškinom visą šitą eigą, kaip tas paveikslas pateko į Rygelio rankas, kaip jis atsidūrė Varšuvos nacionalinėje bibliotekoje. Na ir paveikslas galų gale paliko
Varšuvos muziejų ir iškeliavo į Krokuvą, tikėsime, atkeliaus ir į Vilnių. Gegužės 20 šventėm labai svarbu įvykį. Tai yra Lenkijos avangardo dailiai pradžią davusios naujojo meno parodos šimtmetį. Vilnius žinomas kaip neoklasicizmo miestas, kaip istorinės dailės miestas, kaip Slendzinskio ir Chopino tradicijos miestas, tačiau čia vis tik tai būta ir kitokio meno apraiškų, polemikos su konservatyviai nusiteikusiais profesoriais. Na ir kaip tik vienas iš tų avangardo blikstelėjimo, avangardo prošvaiščių ir yra šitas kampelis dedikuotas naujojo meno parodai, kuriame susitinka tos parodos iniciatorių, jos gyvendintojų, lietuvio Vytauto Kairiukščio kūriniai ir jo kolegos bendražygio, bendraminčio lenkų dailininko Vladislovo Šeminskio abstrakcijos. Kairiukščio darbai atkeliavo iš Vilniaus, iš Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus. Šeminskio kūrinius paskolino Lodzės meno muziejus. Ir vitrinoje, kurią mato salės centre, rodomas toks nedidelis atradimas. Tai yra ardeko stiliaus viršeliais iliustruota periodika. Tai vieno dailininko Jozefo Horido kūriniai, vėlgi dailininkas tikrai nusipelno daug daugiau dėmesio, negu sulaukė iki šiol. Tikėsimės, kad susidomėjimas juo išauks po parodos. Parodoje rodom tiesa tik tai jo grafikos darbus ir tai labai nedidelę dalį, bet parodos kataloge pristatom taip pat ir Horido sienų tapybą. Ji neišliko, laimiai turim fotografijas. Horido darbų buvo karininkų klube, tai yra pastate stovėjusiame prieš Jablukovskio parduotuvę, ten, kur sovietmečiu atsirado po karo vadinamasis centrinis knygynas su gyvenamuoju namu. Kitos jo sienų tapybos dekoracijos buvo skirtos prekybos ir pramonės, prekybos ir amatų rūmams. Tai yra dabartinis konstitucinio teismo pastatas Gedimino prospekte. Kairiukščio abstrakcijos, futuristiniai Vlado Drėmos regėjimai, daugiaukštis Vilnius, modernus Vilnius. Šis paveikslas vadinasi Gaisras Vilniuje 2222 metais. Dega turbūt šita Neries krantinės pusė, sprendžiant iš aukštuminių pastatų. Dar vienas ryškus avangardo blikstelėjimas žydo dailininko Mozės Vorobeičiko fotografijų albumas, skirtas Vilniaus senamiesčiui, Vilniaus getui, išleistas 31 metais šveicaro Orel Fuslio naujoj serijoje, skirtoje tokių mažo formato fotoalbumų serijoje, kurią sugalvojo austrų meno istorikas ir dramaturgas Emilis Šeferis. Vorobeičiko Vilniaus albumas šitoje serijoje buvo 27. Viso 43 knygutės pasirodė. Mojverui pačiam tai buvo pirma jo knyga. Nuotraukas albumų jis kūrė 29 metais per atostogas lankydamasis Vilniuje, nes tuo metu jau studijavo Vokietijoje Bauhause. Tais pačiais 29-ais šitie Vorobeičiko fotomontažai buvo eksponuoti žydų dailės draugijos parodoj, o knyga išėjo jam jau persikrausčius į Paryžių iš Vokietijos ir pradėjus mokytis pas Fernaną Ležė. Vilniaus albumas amžininkų dėmesio ypatingai nepatraukė, bet Mojvero vardą išgarsino tais pačiais 31 metais išleista jo knyga apie Paryžių. Jau netgi su jo mokytojo ir tuomet tikrai labai įtakingo modernisto Fernano Ležė įžanga.
Šitų Paryžiaus albumų liko labai mažai, nes didžiąją tiražo dalį sunaikino senos potvinis. Bet knyga prisimenama ir va štai 2004-ais leidikla Edition Setel išleido faksimilinį perspaudą šitos knygos. Na, tiek Paryžiaus albumas, tiek Vilniaus albumas šiuo metu eksponuojami Pompidou centre veikiančioje Vorobeičiko arba Moivero personalinėje kūrybos parodoje, kurią rugsėjį berods ketinama perkelti į Varšuvos miesto muziejų. Čia yra tos parodos katalogo vaizdai, labai gražus leidinys ir atkreipiu dėmesį į Moivero akvarelės vaizduojančias Vilniaus senamiestį. Akvarelės į Paryžių atkeliavo iš šeimos kolekcijos, kai NDG vyko Moivero paroda, dėja jos nebuvo rodomas. Ir parodoje esantis žydų dailės skyriukas, čia vėlgi praktiškai visi kūriniai buvo sukurti žydų bendruomeniai, rodyti tik tai žydų dailės parodose, reiškia, tai yra tas izoliuotasis žydų dailės laikotarpis. Nes kitų žydų menininkų kūriniai, kaip matot, yra pasklidę po visą ekspoziciją. Nu, čia tik tai kurie iš Grodzkos kol kas autoportretą rodžiau, bet turit patikėti manimi. Šitą žydų dailės skyrelį pradedam Bencijono Michtomo labai gerai žinomų kūrinių Vilniaus likimas iš Vilniaus Gaono žydų istorijos muziejaus arba rašytojo Mošės Kulbako portretas. Kitaip jis vadinamas nelabai plačiai žinomas. Neseniai Mažvydo bibliotekos judaikos kolekcijoje surastas Bencijono Cukermano plakatas, sukurtas Berlyne. Tikrai labai gražus darbas ir, kaip matot, vėlgi Vilniaus senamiesčio arkos intelektualus knygą skaitantis jaunuolis geto peizažo fone. Ir šiandien jau mums pažįstama menininkė, bet lenkiškam kontekste pristatoma pirmą kartą, turiu omeny Ivo institute dirbusią grafikos dizainerę Uma Olkienicką. Čia jos kūriniai, grafinio dizaino kūriniai, skirti Ivo institutui, tai yra naujo Ivo pastato statybos rinkliavos kuponai. Visa serija kuponų jinai yra suprojektavusi. Ir leidinys su jo sukurta Ivo instituto emblema logotipu. Turbūt ir ji būtų galėjusi priklausyti tom Vilniaus gražuolėm, tikrai nepaprastai gražių veido bruožų veidas jos užsienio pase. Ir vėlgi judaikos kolekcijoje Mažvydo bibliotekos surastas Ivo 3 metų sukakties minėjimo plakatas sukurtas Olkienickos ir nebejotinai liudijantis vokiškosios dizaino mokyklos įtaką. Bauhauso ji nelankė, studijavo Münchene, kur tiksliai dar kol kas nežinome, bet tie ryšiai su Vokietija Vilniaus žydų bendruomenės nepaprastai išryškėja šitame parodos segmente. Apie juos irgi dar reikėtų pagalvoti, parašyti. To nesam padarę. Ir horido reklamos iš įvairių žurnalų, aišku, perteikiančios ir jos pažinti ir susižavėjimą Paryžiaus gyvenimu, ar deko menu, bet taip pat ir žvilgsnis į modernėjantį miestą, pastangos parodyti, kad Vilnius bent kažkuo prilygsta Paryžiui. Vairavimo kursai vyko Vilniuje, čia reklamuojami, ir moteriškų apatinių drabužių parduotuvė, kurios reklama ta oranžinė, veikia universiteto gatvėje. Daugiausiai horido reklamų spausdinta Vilniaus radijos stoties leistame, labai smagiame žurnale Kukulka Vilenska. Kas buvo istorijų namuose Vilniaus parodoje,
tai be abejo atkreipė dėmesį, kad Vilniaus radijos stoties šaukiamieji signalai buvo gegutės kukavimas. Pagal tai ir žurnalo pavadinimas. Lenkų modernizmo, vadinamojo formizmo kryptim buvo susižavėjęs Bronislovas Jamontas. Tokie retokai rodomi jo kūriniai iš Bydgoščiaus muziejaus ir Varšuvos nacionalinio muziejaus. Ir kito formisto, jau mums labai gerai žinomo formisto, Zbignevo Pronaško darbai. Šiuo atveju tai yra Krokuvos muziejaus eksponatai, bet jie nepaprastai tinka Pronaško Mickevičiaus maketui, kurį pristatom, Mickevičiaus paminklo projektui, kurį pristatom įvairiais pavidalais. Didysis maketas tai tik tai įvadas į parodą. Pačioj parodoj rodom šitą sumažintą modeliuką, kurį pats dailininkas 55 metais padovanojo Krokuvos muziejui. Gipsinę versiją, patinuoto gipso versiją. O už to modeliuko ant sienos kabo paminklo brėžiniai atgabenti iš Vilniaus dailės akademijos muziejaus. Taip, kad vėl susitinka to paties kūrinio įvairios dalys, įvairios stadijos ir vien dėl to vertėjo rinkti tokią parodą. Kelios nuotraukos iš parodos katalogo. Paminklo reikšmės mes turbūt dar nesam pakankamai vertinę. Lenkijoje jis labiau žinomas ir šlovinamas. Vienas įrodymų, tikrai autoritetingos, puikios meno istorikės Ivonos Liubos monografija apie oficialų į valstybės remiamą Lenkų meną, ant kurios viršelio puikuojasi kaip tik Pronaško Mickevičius pastatytas Vilniaus kariniame miestelėje. Na ir primenu vaizdus, kuriuos turbūt ir patys savo atmintį išsaugojot, Mickevičiaus modelis ant rotušės laiptų, Vilniaus muziejaus parodos atidarymo proga negyvendinti projektai. Mickevičius ilsisi dailės kombinato sandėlių pašoniai ir Mickevičius Sirvido skvere. Mickevičiaus atvykimas į Krokuvą. Na ir Mickevičius, kuris laimėjo, bet vėlgi likimas nelėmė šitam paminklui atsidurt. Turiu menį Henriko Kūnos paminklo variantą, čia jo lokalizacija Vilniaus urbanistiniai erdvėjai, bet paminklas buvo tik tai dalinai įgyvendintas. Ir visi šitie kūriniai ir projektas Kūnos ir apie katedros aikštės rekonstrukciją diskutuojantis architektai ir gražuolė Barbora Radvilaitė ir Juozapo Kamarausko nupiešti istorinio Vilniaus vaizdai ir universiteto profesūros regalijos bei universiteto veiklą įamžinę plakatai, fotografijos, iliustracijos susitinka skyriuje Vilniaus simbolinės vietos. Dar vienas didelis parodos skyrius yra skirtas Vilniaus kasdienybei. Šitas skyrius nepaprastai margas, įdomus, dinamiškas, rodom ir turtingą Vilnių, ir skurdų Vilnių, ir atsitiktinius gatvės praeivius, ir kavinėje sėdinčias poras, ir vasaros pramogomis besidžiaugiančius miestiečius, Slendzinskio darbai aišku išsiskiria tarp kitų, laikraštininkė iš Katovicų muziejaus, žmonos ir dukters portretas, moteris su vežimėliu iš Varšuvos nacionalinio muziejaus. Vėlgi, kūriniai labai stilizuoti, bet vietos nesunkiai atpažįstamos. Žmonos, tai yra moters su vežimėliu atveju, tai yra Rapolo bažnyčios apylinkės, matom žaliai tiltą, Neries upę. Tuo metu dailininkas kaip tik gyveno netoli Rapolo bažnyčios, reiškia tapė savo aplinką gyvenamąją.
grafikos darbai daugiausiai iš Torunės universiteto grafikos kabineto. Timono Nesiolovskio kavinės scena. Būtų labai įdomu nustatyti, kuri tiksliai Vilniaus kavinė čia pavaizduota. Kol kas to dar nepavyko padaryti. Vilniaus būti, kasdienybę puikiai perteikiantis Slendzinskio atvaizdas, vaizduojantis greičiausiai jo namų tarnaitę nešančią malkas, sporto scenos, nepaprastai retas ikonografinis motyvas, Hanos Milevskos tinklininkės, pateikiančios naują modernų moters grožio idealą, ir Vlado Drėmos futbolininkas. Na ir aišku, kad neapsijome be etnografinio Vilniaus kampelio, pristatančio Kaziuko mugės, tų mugių scenas ir jų veikėjus, tiek pardavėjus, tiek pirkėjus. Vilniaus varguomenė, protestai, socialinė kritika ir protestai dėl socialinių neteisybių ir nelygybių. Ir lūžis miesto gyvenime, karo pradžia, 39 metų rugsėjo pabėgėliai miesto gatvėse. Paskutinė parodos dalis, kurią pavadinom Egzodas ir nostalgija, yra skirta lenkiško Vilniaus pabaigai ir miesto randam. Turiu omeny, kad eksponuojam sugriautą Vilnių, sovietų kariuomenė įžengusią į miestą ir marširuojančią per katedros aikštę. Šitoje dalyje pristatom mano jau minėtą Kazimirovskio paveikslą Jėzau pasitikiu tavim. Ir dar vieną religinį kūrinį, tai yra grafikės dailininkės Kristinos Vrublevskos medžio raižinių ciklą Tėve mūsų. Norėjom akcentuoti, sąmoningai norėjom akcentuoti religinės dailės reikšmę šituo laikotarpiu vilniečių gyvenime. Karo ir pokario chaose, beprotybei, daugeliu žmonių tikrai nebebuvo kuo pasikliauti, nebebuvo į ką atsiremti. Ir šitie religinės dailės kūriniai įgijo ypatingą vertę ir reikšmę. Kazimirovskio kūrinį pristatom keliais variantais. Tai yra tiek originalo skaitmeninė reprodukcija natūralaus dydžio, tiek dvi versijos nutapytos moterų dailininkių. Tai yra lietuvės Filomenos Ušinskaitės paveikslas atkeliavo iš Utenos bažnyčios ir vilnietės Lenkės Balsukevičiūtės toks mažiukas variantas. Bet mano kolega Šerskis dar surado ir privačiai kolekcijai priklausanti milžinišką paveikslo įvairaus dydžio reprodukcijų albumą. Tarp tų reprodukcijų yra visiškai miniatiūrinės, jos būdavo įsiuvamos į karinės uniformas. Pirmiausiai, aišku, armija Krajova kareiviai jas siūdavosi į uniformas, bet yra liudijimų, kad tie paveiksliukai plito ir tarp lietuvių. Šitoje dalyje skiriam dėmesio ir pabaigai, ir pradžiai. Dramatiškai, tragiškai pradžiai. Būtent Vilniuje, kaip paaiškėjo pasirausus archyvuose, savo meninę karjerą pradėjo net trys lenkų avangardo, pokarinio avangardo garsus menininkai. Pirmiausiai tai visiška žvaigždė dabar tapęs Andžejus Vrublevskis. Čia matot jo studentišką kortelė, jis buvo įstojęs į Vilniaus dailės akademiją, dar nebuvo pakeistas pavadinimas, 44 rudenį. Ir lygiai tokias pat kortelės turėjo labai garsus lenkų architektas Oskaras Hansenas. Ir kaip lėlių teatro režisierius pagarsėjęs dailininko Nesiolovskio sūnus Kšištofas Nesiolovskis. Taip kad, parodoje tikrai parodom ir jungti tarp šitų dviejų pasaulių.
traumos paženklinti Vrublevskio kūriniai, tų miestų be žmonių, plikų medžių, suluošintų vaikų motyvai kartojasi ir jo dienoraščiuose, jo prisiminimuose, jo tekstuose. Na, o visiškai paskutiniai trys darbai, čia du nufotografuoti, trys netelpa į normalią nuotrauką, tai yra Hopeno gėlės. Po karo sukurtos Hopeno gėlės, kurios, na, simbolizuoja to laiko žmonių viltį, tikėjimą, kad net ir toj beprotybėj, tame visame siaube, yra vietos grožiui ir gėriui. Ir gėlių kontekstas Krokuvos pranciškonų bažnyčios dekoras, kuris tikrai paveikė Hopeno kūrybą. Tai yra Arnuvo epochos dailininko Stanislovo kūriniai. Na ir kadangi iš parodos išeinant į holą dar yra koridorius, tai skiriame jį plakatams ir Vilniaus miesto planams, kurie rodo topografijos, toponimų kaitą, ta prasme, kad iš lenkiškų gatvėvardžių atsiranda lietuviški. Tuose planuose, tiksliau plano, išdidintame plano fragmente, nuotraukomis dar yra pažymėtos ir pagrindinės miesto simbolinės vietos. Pagal vėlgi to paties Kosmulskio suprojektuotą plakatą šitą dalį pavadinome Aplankykite Vilnių paminklų miestą. Ir dar norėčiau kelis žodžius pridurti apie tokią, na, ir įvadinį, ir finalinį kūrinį Krokuvoje muziejaus hole, Vilniuje galbūt pačioje salėje rodysime dokumentinį filmą, nes be judančių vaizdų juk šiais laikais paroda neįmanoma. Tai yra jauno italų režisieriaus Giorgio Ruggeri sukurtas dokumentinis filmas, kuris vadinasi Vilniuje lyja. Ir filmo tekstas tai citatos iš italų žurnalistų straipsnių, spausdintų Musolinio Italijos periodinėje spaudoje. Žurnalistai buvo siunčiami į Lenkiją ir visas Baltijos šalis. Ruggeri planuose ilgas filmas, vaizduojantis jų kelionę nuo Varšuvos iki Narvos. Mes paprašėm gabaliuko fragmento skirto Vilniui. Ir nepaprastai įdomu, pakilus į Krokuvos muziejum narodovę antrą aukštą, girdėti itališką garsą, įgarsinimą, nes tekstas skaitomas italų kalba, o ekrane matom tik tai jo vertimą, iškia bėgančias eilutės anglų ir lenkų kalbomis. Norėjom distancijos, norėjom kito žvilgsnio į Vilnių ir aplinkybės taip laimingai sutapo, kad gavom tą kito žvilgsnį. Ir man atrodo, kad tai šiek tiek, na, nukrauna įtampą, kuri nežinia, kodėl vis dar tvyro, kai pradedam kalbėti apie lenkmečio Vilnių. Tai tuo ir baigsiu. Laukiu jūsų klausimų. Taip, klausimų. Atnešiu mikrofoną. Gal kas norit užduoti, pasitikslinti? Ai, čia dar turiu vaizdą. Buvo japonas lankytojas, kuris 26 minučių filmą pražiūrėjo štai šitą pozą nepajudėdamas. Nuostabu, puikus kadras, labai ačiū Giedrė už tokį įdomų pasakojimą ir smalsu pamatyti parodą Lietuvoje, labai įdomu, kaip tas katalogas atrodo. O klausimas tai ir yra apie tas įtampas, tai ar vis dėl to sukėlė ten tie Rimšos medaliai ir plakatai kažkokius atgarsius, ar tas 100 metų kažkaip jau vis dėl to amortizavo kažkokias tokias neigiamas, nežinau, neigiamus jausmus? Na, kol kas mane pasiekė tik tai atgarsiai iš Lietuvos, nes kai pradėjau Facebook'e postinti parodos vaizdus, tai tada jau pasigirdo mūsų tautiečių komentarai, bet aišku, nukreipti ne į Rimšos kūrinius, o į Pilsudskį prie Vilniaus. Nors
per binoklius, juk jis stebi artėjančią bolševikų kariuomenę. Pilsudskiui turime būti dėkingi, kad netapome Sovietinė Respublika keliais dešimtmečiais anksčiau. Ačiū. Dar gal kas nori ką nors pagilinti. Giedrė, noriu aš paklausti. Supratau, kad iš tavo komentarų, kad buvo labai daug tokių naujų atradimų tiek Lenkijos kuratorius, ar ne, tiek tu padarei, kad daug kūrinių pirmą kartą ištraukiami dienos šviesą. Tai, na, kad galėtų tie, kurie neturi kuratorinio darbo patirties, įsivaizduoti, kokios aprėpties šitie medžioklės plotai. Gal gali tiesiog kažkokios, tai, na, bent šiokios tokios statistikos pateikti. 267 kūriniai parodai atrinkti, 110 iš jų atkeliauja iš lietuviškų kolekcijų, likusieji iš lenkiškų kolekcijų. Na, institucijų neskaičiavau, atvirai sakant, bet aišku, kad pagrindiniai donorai buvo Lietuvos nacionalinis dailės muziejus ir Varšuvos nacionalinis muziejus. Smarkiai prakratėm Lenkijos regioninius muziejus, aišku, pirmiausiai Torunė, kur nukeliavo daugelis buvusių Stepono Batoro universiteto dailės fakulteto dėstytojų ir kai kurie studentai, absolventai. Bet po vieną kitą kūrinį tikrą šedevrą pavyko rasti ir labai, na, sakyčiau, ne taip lengvai pasiekiamose vietose, nes nebuvo lengva nei į Bydgoščių nuvažiuoti, tai yra ilga kelionė, nei į Olštiną nėra paprasta nukeliauti. Į Katovicus specialiai važiavom dėl laikraštininkės. Ir kai aš ją pamačiau natūroje, tai aišku, širdį šoktelį iš džiugsmo. Dar labiau nudžiugom, kai sužinom, kad vis tik tai tą kūrinį išims iš nuolatinės parodos ir skolins Vilniui ir Krokuvai ir Vilniui iškia šitai mūsų parodai. Nes dar vienas aspektas, kas nesusidūrė su kuratūriniu darbu, tai yra derybos dėl kūrinių skolinimuose. Kokie buvo didžiausi iššūkiai, ta prasme, kur buvo, su kokiais sunkumais susidurta didžiausiais, ar koncepcijos išgryninimas ir debatai, ar techniniai dalykai? Sakyčiau, organizacinė pusė dėl to, kad paroda nebūtų įmanoma be Lenkijos ir Lietuvos bendradarbiavimo tiek institucijų, tiek asmeniniam lygmenyje. Ir čia turbūt, kad tie, kas dirba, tai ir tu, Rasa, ir Valgė sėdi, puikiai žino, kad neatsiveria tos saugyklos taip lengvai. Mhm. Ačiū. O Giedrė, ačiū labai už paskaitą. Aš pavėlavau, galbūt jūs iš pradžių įžangoje papasakojate, kodėl buvo pasirinktas Krokuvos nacionalinis muziejus? Todėl, kad mano kolega dirba Krokuvos nacionalinėje muziejuje. Jeigu būčiau radus kažką iš Varšuvos nacionalinio, galbūt mėm rengę ir Varšuvoje, bet su Andžejum Šerskiu mes pažįstame jau daugiau kaip 20 metų, nuolat susidurėm, turim daug visokių bendrų reikalų ir tikrai išėjo iš kalbos, kad ir jam būtų įdomu tokią parodą padaryti, ir aš tokią parodą norėjau padaryti. Na ir sutarėm, kad darom, o be galvojant, be kuriant parodos koncepciją, jisai laimėjo Krokuvos nacionalinio muziejaus direktoriaus konkursą ir tai smarkiai palengvino parodos organizavimą. Geras klausimas. Aš atsiprašau, tai jeigu galima, aš dar papildysiu. Aha. Apskritai, kaip priėmė Lenkijos auditorija? Kokia buvo reakcija ir grįžtamasis ryšys? Dar pridursiu, kad kataloge yra 24 autorių, 49 tekstai. Ir katalogui rašė ir lenkų, ir lietuvių menotyrininkai. Neturėjau jokių problemų kviesdama autorius. Iškia, visi sutiko, visi parašė. Tai liudytų apie profesionaliosios auditorijos požiūrį ir reakciją.
Su muziejaus darbuotojais buvo šiek tiek kitaip, nes paprasčiausiai Vilniaus dailė jiems nežinome natūralu, nes sunku ją apriepti, sunku ją taip jau pamatyti, nėra jinai taip labai, iškiai tikrai tokios sintezės, nu, va dabar tas katalogas gal jau taps kažko panašių sintezę, mes neturim. Nors čia dar tiesa turiu ir historiografinę tokią dalelę, jums galėjau parodyti, bet kas buvo anksčiau rašyta apie Vilniaus dailę, kokios parodos rengtos, bet čia gal jau tiek to, kas įstos į menotyrą, tai pasigilinsim atskirai. Tai mano kolegos, kurie dalyvavo išpakuojant iš Lietuvos atvežtus dailės kūrinius, liudijo, kad Krokuvos muziejininkai buvo nustebinti darbų meninės kokybės, darbų lygio. Ir paskiau, kai jų parodą eksponavom, tai tikrai girdėjom daug labai komplimentų, kad tikrai paroda yra įdomi ir matosi tas Vilniaus mokyklos savitumas, kad tai yra reiškinys. Reiškinys, kuris ilgus metus buvo pražiūrėtas, ignoruotas. Nesiekiau dar nieko. Manau, kad ir Lenkijoje turim tą pačią problemą kaip Lietuvoje. Dailės kritika rašo tik apie šiuolaikinius menininkus, istorinės parodos labai retai kada tampa recenzijų objektu. Turim informacijas, turim superlatyvų visokių. Kadangi parodos atidarymą apropriavo politikai, tai tada atitinkamai dėmesio iš tos pusės daug sulaukta. O rudenį į Vilnių atkeliaus paroda, ar kiek jinai skirsis nuo to krokuvietiškojo varianto? Na, kas... Tikimės, kad tik architektūra, nes yra visiškai kita erdvė. O turinys bus toks pat kaip ir Krokuvoje. Ačiū. Klausimų dar. Kažkaip niekada nepaklausiau Giedrės, o kitų tokių ginčiamų vietų meninio konteksto parodų ar yra tekę matyti, pavyzdžiui, Lvivo arba Kliužo Transilvanijoje. Ar kitų įdomų, tokių buvo kada nors daryta? Gal ir nebuvo. Man tiesiog šiaip įdomu, ar neteko susidurti su tuo. Gal kada nors čia tokia ateities parodos idėja galėtų būti? Aš manau, kad galima. Nu. Tas pats Lvivas, ar ne? Kad ilgą laiką tas Lvivo tarpukaris nebuvo tyriamas, pradėjo jie anksčiau už mus. Vien architektūros tokios torio foliantas yra išleistas. Tai, bet tiesą sakant, nuosekliai šituo klausimu nesidomėjau, nors gal ir derėjo. Ačiū už klausimą, pasiskaitysiu, pasivartysiu. Labai ačiū, dėsiu tai už paskaitą. Dar vieną paskaitą. Už dar vieną paskaitą, jo. Man bežiūrint, kilo toks klausimas. Apie Vilnių šiais metais visko labai daug pas mus. Ir NDG paroda vyksta svetimšalių žvilgsnių ir istorijų namuose, ir MO, ir dar viena paroda atkeliauja. Ar yra jūsų nuomonė kažkoks kampas Vilniaus, kuris dar iš vis nėra parodytas ir kurį norėtumėt, tarkim, parodyti? Oi, Tomai, dabar negaliu atsakyti šitą klausimą, man dar galva ūžia nuo ką tik tai atidarytos parodos įspūdžių. Ir tikrai ten buvo labai daug kampų, kurie buvo nerodyti. Tai dar kol kas aš bandau tuos kampus susidėlioti. Ačiū. Rankos daugiau nekyla. Gerai, tai ačiū labai profesoriai daktarei Giedrei Jankevičiūtei už paskaitą ir už įvykį, už Lietuvos ir Vilniaus garsinimą kaimininiai šaly. Labai ačiū visiems susirinkusiems ir mūsų žiūrėjusiems, klausiusiems nuotoliu. Na ir šį pavasarį paskaitos mūsų baigėsi, laukiame vėl jūsų sugrįžtant į auditorijas. Rudenį.
bus 6 paskaitos. Ačiū.